varom traktorių iš Ragos. Vincą priėmus aurio, važiuosim dirbti per Lietuvą. Ačiū, ačiū, kaip įdomi. Visa kabina amortizuoja, tai atrodo, kad skrendi tu iš jo. Maloniai, maloniai taip. Realiai čia mano jau ketvirtas Massey Ferguson'as vairuojamas. Pirmą kartą su 7726 dirbom, kur Latvijoje dirbom. Paskui pas Patriką Lefranijoj. 8737 turi, paskui gavom 8732 ir dabar 8740. Mažesnio negavom. Jau. Žiauriai įdomi su tavo kabinos amortizacija. Važiuojas. Stabdai irgi visas nėrė, atrodo, kad išskrisi tuoj. Norėk saugus diržus prisisekti. Bet nežinau net kaip radijai įsijungia. Tokios įžvalgos iš po šiandienų žvendyro, nes pusę dienos pabaigiau sėdant dėžius. Nu, tikrai geriau. Tikrai geriau. Tylu, amortizuoja. Kaifas, ne darbas. Čia dar žiūri visur užuolaidos susitraukia iš visų pusių, tai gali kai kai dėžiai užsidarės sėdėti, nieks tavęs nematys. Nei tu ką matysi, nei tavęs kas matysi. Gerai, 30 ženklas į posūkį, važiuoju 50. Sukibimas geras, su danga. Truputėlį nusukau nuo autostrados, kad jie tai daug nevažiuotų. Truputėlį nusigirščia toks kardelis, bet labai kvailas kvailą vietą galvas tarp Sitkūnų ir Babtų, ten yra tik tais toks nemažą kampą reikia daryti. Per miškus. Bandysim gal. Gal reik senu plentu pargrįžti per Babtus pačius. Čia net nesirodyto autostradai dar sustabdys. Matėt, be to pratėse technikinės, jei kam nors baiginėjęs technikinę traktoriams, tai 2 mėnesiai, kol karantinas, man atrodo, bus visiems pratesta technikinė. Nieks nereiks pravarinėti. Bet jaučiu, Masėjus geriau bėgėjęs negu mano tampas. Bent iki 50, tai gal panašiai. Galim, bet kokybės nėra tai. Kokybė yra visada svarbiausia. Vietomis gražiai, vietomis šlapiau, mažai kelia.
nutarėm, kad visai atsimaro dar savaitėlę, kokią palaukti reikia. Gavosi taip, kad pas mūsų ūkinį išėjo truputėlį sėt. Tai šiuo metu esu prie Kauno. Circle K. Bandom nusimušti iki Marijampolės. Masėjus truputėlį sportinis, tai gerai eina švietus. Reikia persigal per Nemuną būtinai. Paskui vėl kampais važiuosim visokiais. Bet iš tikrųjų važiuojant pastebėjau, kaip žmonės, nu gerai, aš suprantu, mes važiuojam su traktoriais, sunkia technika. Bet žmonės visiškai nesilai, netkreipia į tai dėmesio, lenkia bela kaip, galvoja aplenks, neįvertina to, kad tas traktorius 55 važiuoja, ar netgi kai kurie daugiau. Lenkia bela kaip, bela kur, kuris tai irgi, nu, žiauru. Todėl kartais netgi prisisegu sėdėdamas, tai nes keletą kartų yra buvę taip, kad reikėjo užspausti iki pat galo stabdį. Gerai, kad prisisegęs tais kartais buvau, tai viskas sulėkė iš galo, kas užsienyje buvo, absoliučiai viskas. Prie priekį atsirado. Nes kaip ir sakau, vien žmonės paprasčiausiai neįvertina, kad tu važiuoji beveik gyvenvietį, tai kaip mašina, ar traktorius. Taks, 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 liko 7 kilometrai. Būtų vietos. Sakė, sausa? Kad kieta, tai panašu, kad kieta. Nelabai sausa. Vat ir nejudinta. Va šiaudai kaip gražiai užsikloja. Čia gal šukuota? Nieks nedaryta. Na, aišku, gyvybės ne per daugiausia dirbožėmį, žiūrėk. Nu, yra tų sliekų, bet šiaip turėjo iš po žiemos jau būt vienas yra sliekas. Bet matai, kaip žemė susisloksniavus. Čia trašų dėsim, bet trašų. 2,5 normalėjo. Sėklos. Sėklos 2,50. Ant raudono ir... Iki raudono, ne? Ar raudoną irgi nuėmė? Beveik viskas. Gavom traktorių, tik tais ganėtinai persipergalinga. 400 arklių. Padanga 70 gale. Sudyna BT. Tai čia kaip Vario Fendo, grinai tas pats. Vinos amortizacija, tik priekinio hidraulo nėra. Tai čia paskaičiavom, čia nemažai gaunasi. Ten 820 ir čia tų glynų. Tai kažkur apie 2 tonus kabant priekį.
1.1.8.4. 4.2. Turim call factory nusistatyti, kad tiksliai sėjama būtų. 1.1.4.6. 0.9. Labai gerai. Nu, pažiūrim, kas čia gaunasi. Matot, visiška ražiena. Palikta buvo. O čia saketėliam pravažiuota jau. Visą tą biškį pralygina ir čia užverčia. Tokių purių sluoksnių. Nu, liuks dar tie. Bet jau suvers. Šitoj vagoj dabar žiūriu. Va, viskas, šit 3-4 cemai. Gerai. Tu neturi to šito šiupeliuko? Ne, aš su nagais viską darau. Eik. Jo, agronomai viskas su nagais daro. Nori pačiupinėti visieną. Reik pačiupinėti. Į kas tam, ne? Koks liekas, į kas? Nu, čia gerai, viskas turi volosti. Dar prisivolosti čia? Jo, padžiūžinai per 2 dienas. Ja. Prieš gydymą. Pavolos, greik, netaukyti. Ne, ir tuos vaguzus biškį dar, matai, jinai... Jie padžių dabar turi, dabar ja. Dieną padžiūtų, žinai, ir viskas. Dieną ir viskas, ir važiuok su volais. Jo, va, tai va, 3 centimetrai, dabar užsižiūrė, reiškia, nepasikeitė gylis, ne? Mhm. Nes ne biškį žiūri, kai... Nes kas yra? Vagutės labai didina džiovimo plotą. Jo, pavasarį tai netinka visai. Reikia mažesnį džiūvimą plotą padaryti. Žiemai tai gerai viskas. Mes visą dalyką pajūtų. Netgi ir traktorių baigiu atsireguliuoti paleisą. Reikia viską truputėlį ir prisimint, ką kaip daryti. Sireguliavau viską ant rankinos pasidariau. Ganėtinai patogu. Keli mygtukų paspaudimai dar galėtų būti, kad... Manau, kad yra, tikiuosi, kad paspaudus auto ir viskas pasidarytų į greitis ir įsileistų, bent taip piliuosiu. Jeigu iš šiavos, kas žiūri, tai paaiškinsit man nieko tokio manoma. Masėjus visai čia neturi ką veikti. 1500 apsukų. 10 litrų į hektarą. Naktinėsim ilgai, bet šiandien pavažiuosim turbūt. Reikia atsigriebti už prarastą laiką kely. Kitą savaitę grįšim atgal į Kėdainius. Pabaig darbų.